Tai štai, bičiuliai, gavau atsakymą iš policijos, nu žodžiu. Tai kadangi, nu, tokia ilga rašliava prirašė, bet finalas yra toksai, kad aš sutikau su sąlygom, aš pasirašiau ant jūsų pildyto protokolo, sumokėjau baudą, kas reiškia, kad aš sutinku su jų sprendimu ir viskas. Ir žodinis nagrinėjimas yra atmestas šitos bylos. Ir jo, finale dabar turėsiu metam laiko nusižengimą. Ten, nors aš buvau ten viską labai jiems detaliai aprašęs ir situaciją ir nuotrauką susiuntęs, bet jie ne pusę žodžių nei apie situaciją, nei apie nieką. Jaučiu net nežiūrėjo. Pamatė, kad sumokėjau baudą, viskas. Sutikai, nesvarbu. Ten tu kaltas, ne tu kaltas, policininkai padarė klaidą, nepadarė. Sumokėjai, viskas. Tai va tokios naujienos iš policijos. O prieš porą dienų susirašiau su Velofanu, su Imantu. Ir nežinau, kas iš jūsų seka jį. Mes kartu pradėjom keliauti birželio pirmąją. Tik jo dabar sąskaita jau yra 19 tūkstančių kilometrų numinta. Ir čia kadangi ta korona užklupo ir panašiai, jis tuo metu buvo Pietų Korėjoje, kai čia viskas prasidėjo. Ir šiaip netaip gavo bilietą per Maskvą į Portugaliją. Tai Portugalijoje labai nemažai laiko užtruko, visą ten vos ne ją važiavo. Ir aš jo klausiu, sakau, tai čia dar šitas bendravimas buvo biškį anksčiau. Ir aš jo klausiu, sakau, kokie planai dabar, ar lauksi Portugalijoje, ar bandysi į Ispaniją važiuot. Bet sakė, Ispanijoje dar prastesni reikalai, ir Portugalijoje ten jiem gan nesaugu buvo keliauti, nes ten ir policija medžioja ir panašiai. Ten gan stiprus karantinas. Ir dabar prieš dvi dienas susirašiau, sako, viskas, skrendu. Sakau, kur? Sako, grįžtų į Lietuvą. O aš tai, wow! Bet tai kai taškas hebra, ką? Kaip čia taip atsirado? Kažkaip pariškėjo. Jo, tai grįžtam prie Velofano. Ir kadangi dabar čia ant šių dienų paleido skrydžius jau iš Portugalijos, tai jisai nusipirko skrydį iš ten į Frankfurtą, kur aš irgi buvau, ir tada persėdimas iš Frankfurto į Hamburgą, kur irgi buvau. Tada aš iš karto Tautvilui parašiau, sakau, Velofanas Hamburge oro uoste sėdi, bet taip ir nesusitiko, nes esmė tame, kad jisai kaip ir vieną dieną turėjo nuvykti iki Kylio, tai jisai visą naktį praleido oro uoste, susimontavo ten dviratį iš dėžės ir per dienelę, mažiau, ten dar greičiau, nuvažiavo į Kylį, kas yra nuo Hamburgo apie 100 km. Ir viskas, jisai vakar sėdo į keltą Kylyje ir šiandien jau pasiekė Klaipėdą arba dar pasieks. Tik tai jis dabar turės, jisai sakė, viešbutį dvi savaitės pragyventi, prasikarantinuoti. Ir tai nereiškia, kad jisai užbaigė savo kelionę. Tiesiog jo planas buvo ir šiaip grįžti ant North Cape 4000 varžybų, kurios turėjo būti nuo šiaurės Italijos iki North Cape'o. Bet na, kadangi tokia situacija susiklostė, tai jam jau nuplaukė tos varžybos. Plus iš Portugalijos neturėjo kur irgi keliauti, todėl dabar grįžo į Lietuvą, jau grįžo į Lietuvą. Ir aš kaip supratau, jisai, nu, kažkiek čia kelis mėnesius pabus, kol viskas aprims ir toliau trauks kažkur, skris toliau keliauti, žodžiu. Savo gyvenimo kelionės aplink pasaulį neužbaigė. Tai va, bus smagu susimatyti. O aš maniau, kad prieš savo kelionį jau nesusimatysim su juo. Nu, hebrytė, aš jau čia, na, žinokit, ilgai mastau. Jo, tai jau sėdžiu 2 valandas beveik baidariai. Turiu pluoštą laikiklių visokiausių, ir čianais, ir čianais. Bet manau, suradau neblogą variantą. Dabar, tiesą sakant, mano kamera yra ant jo. Tuo jums nusuksiu ir parodysiu.
Taip, taip. Čia šiandien visi aplinkui dirba, grėžia. Čia irgi dirbu. Štai va toksai laikiklis, kuris... Ne, aš palausiu, kol baigs grėžti. Pjaut. Dabar teks aplinkui vaikščiūti, ne? Žodžiu, pradėjo lyti. Panešėm po stogu. Tai va, sukonstravau tokį laikiklį. Nu va, galiausiai įsilijo, tai nustojo burksti. Dabar galiu trumpai paaiškinti, kas čia per laikiklis. Nuėmiau nuo savo džiobį, trikojo, pačią galvą, tai jis sukėjo 360. Ir tada prie viršaus primontavau nuo savo šito trikojo pačią viršūnėlę. Tai jinai šiek tiek net ir susiskleidžia, bet labai minimaliai, čia yra skleistas visas vamzdukas, kiek tik įmanoma. Ir viršūnėlė taip pat sukiojasi 360. Tai principe tu gali pasistatyti tikios taip kaip nori, čia kaip nori. Tai šitą reikalą galvoju montuot ant metalinės plokštelės. Ir plokštelė eitų ant vamzdžio. Iš apačios su apkaba privežti su varžtais. Ir turėčiau tokią kaip ir platformą. Aš ant jos kalu šitą ir viskas. Ir turiu lankstantį tokį laikiklį. Tą patį galima pasidaryti ir kairiai pusėj. Dėl klijavimo, manau, pabandysiu čia ir čia užklijuoti šitam reikalui. Bet manau, ant viršaus dėsiu tik tais GoPro kamerą. Nes jinai yra lengvesnė, tai nebus tos tokios mažiau vibracijos. Ir dar čia nais, manau, užsiklijuosiu. Tai čia tų lipdukų turiu. Dabar esmė tame, kad džiobi, čia nais yra du sriegiai. Ir nėra metriniai čia nais sriegiai, o coliniai. Tai dabar yra viduj smulkesnės 1,8 solio, 1,8 solio. Ir po to 3,8 atrodo. Tai žodžiu, jeigu tai tas 3,8 solio yra 9,5 mm. Taip, tai tą varžtuką vien gauti yra 7 eurai, tai nes būtų, manau, geriau su storesniu varžtu prisitvirtinti, negu su plonesniu prie tos metalinės plokštelės. Ir ta distancija maždaug čianais būtų, ne per toli ir ne per arti. Aukštis neblogas ir po to aš jį galėčiau bet kada nuimti, nes jeigu lis reikės man užsidėti sijoną, tai man trukdys šitas reikalas. Manau, neblogas variantas. Žinoma, aš čia viską bandžiau, viską chimyčinau, bet nežinau, reikia prasidėti su GoPro-škės laikikliais. Nu ką, grįžau, šiandien lyja, tai anksčiau užbaigiau dieną, pasibraižiau schemą, kaip galima tvirtinti prie tos baidarės vamžio. Tai principas toksai, keltą variantų pasipaišiau. Žodžiu, ta ryški linija tai yra kampainiai arba plokštelės. O čianais vamžiai. Tai galima su zipais bandyti priveržti ir pritraukti. Galima, man atrodo, turi tokių U formos varžtų, kur viršui su veržlėm prisitvirtina. Tai prisitvirtintų prie plokštelės tas vamzdis, arba atvirkščiai vamzdis prie plokštelės. Galima U formos į šono ir tada ant viršaus dėsis šitas variantas. Jo. Taip tvirtai, tai žodžiu, iš apačios pragręšim skilutę, kalsim varžtą, štai va tokį. Jis yra 3,8 uncijos. Ne uncijos, colio. Ten colį atrodo. Žodžiu. Ir tada laikysis. Padarysiu dviejose vietose. Baidarės šonuose. Ir kam esmė, kad ant šito viršaus bus pritvirtintas tas jau laikiklis, o kita lasdelė bus tokia, su tokia skilutė, ir joje bus PVC vamzdukas. Įmontuosiu vamzduką ir prie to vamzduko bus mano telefono tas pats laikiklis, kur ir buvo kelionėje, quadlockas.
tai kas man leis, kad aš galėsiu šitą pleitą atsisukti. Išsiemu ir galiu į kitą baidarės šoną tokį patį įmontuoti. Tai viena lasdelė bus tokia, ta galva irgi sukiosis 360, kiek nori susistabdai. Ta pasikoreguoja į kampą ir žodžiu, šiandien jau bus telefonas primontuotas. Jis nebus visada, bet kokiam live transliacijai arba story Instagramo, tai bus labai gerai. O kita lasdelė irgi, čia ta galva 360, tai kaip aš norėsiu, taip pasikoreguosiu, susistabdau, susimontuoju ir kita lasdelė bus kamera. Tai bus patogu tiek į visas pusės man pasisukioti. Tai esmė, kad man dar reikės šitą antrą užsisakyti ir tokios plokštelės bus abiejose pusėse. Aš galvau, kaip minėjau, dėti per tos du vamžius vieną ilgą plokštę ir tada man nereikėtų daug tų grėžiojimų, viskas būtų paprasčiau ir plus dar per vidurį turėčiau daugiau vietos, galėčiau kažką tenais pasimontuoti. Bet aš nenoriu to, nes man kojom trukdo. Nes mano ten kojos remiasi į priekinę sėdynę ir grinai virš tų kojų tada gautųsi tą metalinę plokštelę. Tai toksai tas kojas ten kaišioti, nu, bus nepatogu. Tai jau geriau pasidarysiu tokius du variantus šonuose ir tada dar kiek jau leisnė situacija šonuose pasiklyjuosiu tų laikiklių GoPro-oškiai. Nes čia esmė tokia, kad šitą visi montavimai, filmavimai bus kai nelis, kai bus padarus oras. O kai lis užsidėsi Jonas, tai šitie jau laikikliai kaip ir praranda prasme. Tai beliks tada vienas laikiklis gale, bet aš jau ten vis tiek GoPro dėsiu. Tai aš galvoju, dar gal baidarės šonuose, kur nėra tento, kur nėra sijono. Irgi prisimontuoti lengvą tokį laikiklį. Ne, laikiklis tai bus tvirtas, bet GoPro dėti, GoPro kamera lengvesnė žymiai. Ir kad iš priekio galėčiau save filmuoti kailyje, kai irkluoju per lietų. Nes jau su šitą kamerą per lietų nelabai aš parfilmuosiu. Tai žodžiu, kaip ir sprendimų būtų su seneliu prigalvojom, sugalvojom. Dabar tokie orai tik paprastesni. Tai per šias dienas senukose susirankiusiu visko, ko reikia, visų varžtų ir pasidarysim. Yra iki bičiuliai ir sumatysim rytoj. Oh,